Šią savaitę 7 Kauno dienose. Širdis sustojo, masažuot kaip įprasta, ranka negalima, nes tik dviem pirštais taip mažutė širdelis. Kai radom šitą sluoksnį, iš pradžių negalėjau patikėti, kad tai yra ne gaisro pasekmė. Šiuo metu jau retušuojam pačią tapybą, brūkšniuojam. Jeigu žmogus, menininkas pripažįstamas garsių menininkų po mirties, tai vis dėlto darbus ir kūrinius sukurtis turi būdamas gyvas. O dabar apie operos solistę Veroniką Podėnaitę. Karantinas sutrukdė švęsti Traviatos operos Lietuvoje šimtmetį, bet nesutrukdė parašyti šią progą eilėraštį. Jungiamės virtualiai su teatro režisieriumi Gyčiu Padegimu. Toks eilėraštis kaip dokumentinis kadras, to, kas yra Kaune po 100 metų, nuo, kai turėtų būti šventė, kai turėtų būti teatras eliminuotas, o nieko to nėra. Tik tai naujagimė tyla. Kai pandeminio vėjo gūsis, lyg Alfredas priklaupęs ramybės parke, bučiuoja žvakelę ant Floros Veronikos kapo, užmarštimas į krenkštės, sugroja lemties motyvą muzikinį teatrą lyg surudysiu korsetu apglėbusiais geležiniais pastoliais, praslysta tarp Adelės ir Kipro namų vidūno alėja, šiukšdėdamas džiovos kamelijom puošta violeto suknė, pranyksta Kauno fortų kelio tamsoj, pakelkime taurę linksmybių naujagimiai šimtametės scenos tyloj. O dabar su režisieriumi keliaujame į Ramybės parką, buvusias miesto kapines. Turbūt nedaug kas žino, kad čia palaidota pirmojoje Traviatoje dainavusi Vera Podėnaitė. Mes esam Ramybės parke, senosiose Kauno kapinėse. Aš kai buvau vaikas, mano mama dirbo karo ligoninėje, bet ten. Ir mane palikdavo sode ganytis. Ir aš dar atsimenu taip kaip perūką, kaip mačiau, kaip čia traktoriai, žmonės, kasa, ardo tas kapines, iškasinėja kapus. Žodžiu, toks per rūką prisiminimas. O dabar aš čia gyvenu visai šalia ir per karantiną. Čia buvo mano vienintelė vieta ir pasivaikščiojimo gyvenimo. Mes dabar keliaujam prie kylančios žvaigždės, kurios gyvenimas visiškai netikėtai nutrūko, nespėjus pasiekti, kaip jau pranašauta pasaulinės šlovės operos solistės Veros Podėnaitės kapo. Vienintelio kapo išlikusio arba, sakykim taip, atstatyto šituose kapinėse. Man regis jos vėlesnių jau kolegų Kauno muzikinio teatro kolektyvo dėka. Bet 1926 metais, baigusi Cecilijos konservatoriją, ji debiutavo Aidos vaidmeniu Viterbo operoje ir porą metų dainavo Romos karališkoje operoje ir pirmoji lietuvių solistė, kuri 31-2 metų sezone dainavo Laskaloje. Ir aišku, jinai tikrai turbūt būtų pasiekus pasaulinių aukštumų, kaip sakė jos garsi pedagogija, nes jau koncertavo būdama studentė su garsiais italų solistais. Su lietuvių solistais dainavo Paryžiuje, Sorbonoj, Rišelyje amfiteatre koncerte, dideliam yra programėlės išlikusios, bet turėjo atidirbti stipendiją ir grįžo į Lietuvą 32 metais. Jos toska, palyginti su ankstesnėm toskom, jau buvusiam Kaune, švelnesnė, lyriškesnė. Ir Žoržeta, vieno veiksmo Pučinio operos Kraistė. Bet, kaip ta pati pedagogija sakė prie tos, kad jos taps pasaulinėm žvaigždėm, jeigu leis likimas. Likimas neleido. Čia ilsisi Lietuvos operos solistė Veronika Podėnaitė. 1902-1933. Vat ir padėsim tokių paprastų gėlyčių. Vis tiek tai atminimas. Sako, ko žmogų atsimena, tol jis ir gyvas. Visai netoliese yra Veros Podėnaitės namas, Gedimino gatvėje, Kaune. Petro Rimšos, pavyzdžiui, vat, kuris tam name ten gyveno, buvo jo dirbtuvės, vat tam ant kampo name. Va, žiūrėkit lentos iš karto. Generolas Silvestras Žukauskas, ar ne? Kariuomenės vadas, pirmas vyriausiasis. Jo yra vardo gatvė, jo vardo skulptūra karo muziejai. O kai užėmė Želigovskis 20 metais Vilnių ir patraukė link Kauno lenkų kariuomenį, ir buvo didžiulis pavojus, jis taiga susigrėbė, kad nėra vado kariuomenės.
Ir jis per visas tas tautines garsiasias Giedraičių Širvintukai visi kai tuos kamienus sutriuškino Lenkus, jo nebuvo. Turim herojų, kuris lemiamą momentą, nu aišku, gal ne savo valia, bet nestovėjo armijos priekyje, būdamas kariuomenės vadas. Va, parvykusi Lietuvą tam vienam sezonui savo vieninteliam, čia matyt būtą nomavo Veronika Podėnaitė. Bent jau kas nors eidamas taptels ir pakels akis ir parės namo pabandyt pasižiūrėt, bet vis dėlto Kauno miesto virtualių parodų platformo yra nedidukė paroda skirta Verai Podėnaitė. Kaip čia sakoma, rankrašiai nedega rašytojų, bet ir menininkų, kurie nekuria ten materialaus apčiopiamo paveldo veikla, jinai kažkur tai tvyro ore ir vieną dieną tas impulsas paveikė. Kitas kartas, gal taip kaip seneliai, vai anūkai domisi senelių per kartas gyvenimų veikla, tai va dabar ir mes domimės, jūs pristatom visiems Veroniką Podėnaitę, pamirktą vardą. Penkių šimtų metų tapyba ir architektūriniai sluoksniai vienoje bažnyčioje. Matot va visą autentišką 15 amžiaus mūrą. Tai va tos ilgos plytos, raudonos ir galai juodos plytos galais. Tai čia būtent tas dalykas ir yra. Čia yra, matot, tas blizgesys, tai rodo perdegimą plytos. Čia va yra pailga, tikra plyta ir čia yra va galiukais tos juodos plytos ir netgi susilydęs paviršius. Pasak restauratorių, 16 amžiaus polichrominės sienų tapybos Kaune, kitaip nei Vilniuje, beveik nėra išlikusios. Todėl kiekvienas atrastas fragmentas ypač brangus. Lankomės Švento Jurgio kankinio bažnyčioje, prie ko gero vienintelio išlikusio iliuzinio altoriaus. Šiaip jau išskirtinis objektas, todėl kad į jį sugrįžo tikrieji šeimininkai. Ir jie iš tikrųjų elgėsi kaip tikrieji šio objekto šeimininkai. Nes jau 30 metų tvarko nuosekliai, kasdieną po truputį pagal galimybės tvarko, kad visi žmonės galėtų pamatyti. Nes tokių altorių iš principo Lietuvoje nėra daug tapytinių iliuzinių altorių vadinamų, todėl kiekvienas jisai yra labai, labai reikšmingas ir svarbus. Šitas altorius buvo praktiškai iš tokių kelių debesėlių ir tik tai galima buvo spėti, kas čia yra. Bet nuosekliai dirbo ne vienas žmogus, bet man atrodo 4 ar 5 specialistai atidenginėjo ir paskui tvarkė. Tai iš arčiau pasižiūrėjus pamatysit, kad tenai mažais brūkšniukais tokiais teptuku tiesiog yra retušuota visas paviršius. Va, čia labai gražiai matosi. Dabar galim nueiti į vidų. Šiandien vat norim parodyti polichromiją, tapybą sienų, kuri yra Kaune. Vilnius turi labai daug jos senamiesti Kaune, jos nėra išlikusios tiesiog. Visas miestas labai kentėjo nuo karų, nuo gaisrų ir 17 amžiui sudegė daugiau negu pusė miesto, tai mes tiesiog nežinom, ką mes tada turėjom. Todėl kiekvienas likutis fragmentas išlikęs yra labai svarbus ir labai toksai reikšmingas. Ir ne tik tai šito ansamblio, bet ir viso Kauno istorijai. Zakristijoje seniausioje patalpoje visame vienuolyne rasti net 6 įvairių amžių tapybiniai sluoksniai. Pradėjus tyrimus, šita siena buvo visai lygi. Nai buvo lygi užmūryta ir mes nežinojom, kad čia yra anga. Ir tik tai pradėjus polichromiją, paaiškėjo, kad čia naujas tinka šitoj vietoj. Ir pasikapojom ir va tą angokraštį radom tikrą angokraštį ir tikrus akmenis slenkščio. Kai buvo pradėta zakristijos patalpų restauracija, rastas 21 sluoksnis uždažymų, iš jų 4 tapybiniai ir 2 trafaretiniai. Visi jie yra labai vertingi, įdomus ir dar buvo labai apnykę, rasti praktiškai tik trupinėliai. Tas pirmasis sluoksnis, jisai būtent įrodo tą 15 amžiaus pabaigą, 16 amžiaus pradžią. Mes jį matome geriausiai čianais. Čia padengta tokia, matome, juosta tarsi samaninė. Tiesiog tuo metu tai buvo įprasta dažyti patalpas, o tokiam atskirti juostomis. Ir tenais dar rasti tiesiog tapybos pėdsakai, praktiškai tik
tai šešėliai. Bet pagal tai mes sprendžiame, kad tai sluoksnis buvo tapybinis, kad jame buvo kažkas ištapyta. Štai matome Jėzaus monogramą, Jėzaus vardą, tokiam spindulių glorijoje. Ir abipus jo buvo angeliukai. Vienas truputėlį geriau išlikęs, kito tik tai praktiškai šypsenėlė tik tai matosi. Ir po apačia buvo įrašas rastas, matom pėdsakus praktiškai. Viso įrašo nepavyko jau mums atkurti, nes tik trijų žodžių gabaliukai rasti. Ant kitos sienos atitinkamai nutapyta Marijos monograma, Marijos vardas. Irgi tokiame pašnėme, prieminime, ir po juo matome įvairius paukščius, lesančius vaisius. Čia yra autentiška, tai kas rasta, o va čia užpildyta, kad tą visumą mes galėtumėm pamatyti, o ne vien tik kruopelytės, tai būtent restauratorių rankomis atkurta. Bet kad matytųsi, kas yra autentiška, o kas yra atkurta, atkuriama yra brūkšnelių ta technika. Kai radom šitą sluoksnį, iš pradžių negalėjau patikėti, kad tai yra negaisro pasekmė. Atrodytų, kad tai yra tiesiog degėsi, bet tyrimai parodė, kad tai yra tapybinis sluoksnis. Ir iš tikrųjų, paskui mes pamatėm, kad viskas buvo ištapyta nuo pačio šviesu, o link viršaus tamsėjančiai. Ir tame tamsiame sluoksnyje raudonos, geltonos, ochros dažais kažkokie piešiniai. Deja, dėl tos specifinės technikos labai sunku suvokti, kas tai per piešinys. Ji turėjo atrodyti labai spūdingai visa patalpa, kuri šiaip buvo tamsesnė, nes langai buvo tik tai iki pusės. Buvo, kadangi zakristijoje buvo saugomi liturginiai reikmenys, tai dėl saugumo langai buvo tik tai labai aukštai. Ir jinai visa buvo juodai nudažyta. Nu, turėjo būti labai įspūdis toksai dramatiškas. Pagrindinės scenos buvo sienų viršuje, bet iš jų yra išlikusi praktiškai tik tai viena. Tai būtent angelas įteikė šventam Pranciškui krištolinę taurę. Ir iš tikrųjų stebuklas praktiškai, kad išlikė yra tie trys elementai šitos scenos. Scena ganėtinai yra reta, jin dažniau sutinkama zakristijoje, nes jinai kalba apie tai, kokio tyrumo turi būti kunigas, aukojant į šventas mišes. Jis turi būti tyras kaip krištolinė taurė. Koridoriaus grindys, jos jau restauracijos metu sudėtos, sutvarkytos. Bet va čia mes dar specialiai po tuo visu betonu radom senas grindis. Ir būtent va šitą gabaliuką radę mes prisitaikėm ir atkūrėm šitą grindų zoną. O čia jau, kadangi skliautai vėlyvesni ir grindis, po jais jau buvo, vat, ten jeigu ant šono plytos dėtos, čia jau plokščios. Vėlgi radom vienoj patalpoj, koridoriui, 8 kvadratus tokių vat, plytų grindų. Tai yra vienas iš pirmųjų tokio tipo portalų. Jeigu gotikiniai portalai yra arkos smailos, šita yra tokia trupučiuką suplota, šiek tiek kitoks negu tų tipinių tradicinių arkų. Kadangi pastatas vienas iš pačių pirmiausių buvo mūrėmas, tai dar nebuvo aiškita technika. Galbūt nemokėjo visko daryti. Mes jį radom su nutrupėjusiu uždažymo profiliuotos plytos, jos buvo uždažomos. Pačioj pradžioj, va čia va, matot, tokie plonas kalkių sluoksnis, balinamas kalkių pienu vadinamu, tam, kad šešėliavimas matytųsi, kad matytųsi faktūrą. Bernardinų vienuolynuose yra labai svarbi tokia struktūrinis elementas planavimo. Vidaus kiemelis ir koridorius. Tai tiesiog, kuris vat, maldoms skirtas. Eini ratu ir gali aplink vidaus kiemelį arba vidaus kiemelį būti. Šitoj vietoj buvo pertvara, siena. Va, matosi dar užtinkuota, storai, va šitaip va. Užtinkuota, uždrėpta. Medicinos mokyklos laikais čia buvo įėjimas į mokyklą, o čia buvo šita patalpa priklausė virtuvei. Nu, tokia patalpa, kad net neįtarsi, kad čia kažkas tai gali slėptis. Čia pradėjus darbus, va, virš sienos, pasirodė toksai va to angeliuko vidurinio kraštas. Pamatėm, kad ten yra kažkokie tapybos fragmentai. Tada pradėjo ardyti ir atsidengė, va, nu, lobis, galima sakyti. Švento Jurgio kankinio gotikinė bažnyčia ne tik viena seniausių Lietuvoje, bet ir viena labiausiai nukentėjusių. Sovietmečiu ji buvo paversta vaistų sandėliu. Čia treniravosi desantininkai, šokinėjo su parašiutais. Atgavus nepriklausomybę 1995-aisiais vienuolynas grąžintas mažųjų brolių ordinui, pranciškonams. Po 10 metų grąžinta ir bažnyčia. Restauracija pradėta atgavus pastatus.
vis tiek turi atidžiai viską daryti, nes nors biškį per smarkiai paspausi ir autentą nuimsi. Šiuo metu jau retušuojam pačią tapybą. Visi sutvirtinimo darbai yra padaryti. Dabar suvedinėjom pačio piešinio foną. Visas retušas vyksta brūkšniukais. Pradžiai uždedam vieną sluoksnį, tada į tarpus brūkšniukų dedam kitą sluoksnį, kitą spalvą, kol galiausiai susiveda visas fonas. Paskutiniai dabar suretušuojam ir bus viskas. Jie yra natūralūs iš pigmentų daryti. Rišamoji medžiaga pas mus yra kazeinas. Jie laikui bėgant, jie turi būti laikomi šaltai, nes jeigu laiko, pavyzdžiui, tokiai temperatūrai, jie tiesiog sukenda, pradeda tokį kvapą sklysti. Jūsų laikas 450. Akademikas, kardiochirurgas, diplomatas Jurgis Brėdikis. Nesenai atšventęs 91-ąjį gimtadienį. Disciplina tai yra aišku reikalavimai savo. Būti visais atžvilgiais tvarkingu, punktualumo, ypatingai punktualumą pabrėžė mano tėvas, be jokių išsišokimų. Jis tiek buvo punktualus, kad man teko laidotuvės jo organizuot ir buvo paskelbta 3 valandą. Ir aš viską padariau, kad 3 valandą kūnas būtų išnešamas. Tai nemažai giminių atvyko po to ir pyko visą gyvenimą. Bet aš skaitau, kad įvykdžiau tėvo atminimui kažką tai. Nu, ta autodisciplina, tai pagal rytų šalių praktika, tai savoka truputį gilesnė. Jinai apima dvasinę praktiką. Jot, pavyzdžiui, kaip jis buvo išvežtas iš Štuthofo su Baliu Sruoga kitais, tai jis ten atlaikė beveik su šypsena, kaip Sruoga rašė, visus kankinimus, visus išbandymus. Nes jis viduje turėjo tavos. Čia gal ir tinka disciplina ir įtakos neigiamos, ten mušimai, kankinimai, jie buvo kažkur aukščiau, paviršutiniškiau ir jo gilmos nepalėtė. Arba, pavyzdžiui, jam teko porą parų gulėti su šiltinės sergančiu vienoj lovoj ir tas numirė. Tai irgi jokio protesto, nieko atlaikė ir viskas. Jeigu, pavyzdžiui, gilinės į dvasinius dalykus, supranti pilnai, kad tu nesi tik tai kažkoks kūnas, bet ir dvasinė būtybė, išdėstai savo tikėjimo principus, tai tas atsiranda. Gyra tai atsirado atsitiktinai su kolega studentu, išėjom iš medicinos instituto, Miskevičiaus gatvėje ir matėm skelbimą, kad lokomotyvo draugija organizuoja gyrą kilnojančių konkursą. Ir aprūpina maistu ir treningais. Nu, tai ko daugiau studentui. Nu, bet nežinojo, ar pakelsiu tą gyrą. O pabandėm, sako, jūs rytoj rungtynėse dalyvausite. Nu, ir taip prasidėjo, paskui pradėjo treniruotis su štanga, sunkumų kilnojimu. Ir vėl jumoras gavosi, tada buvo sporto sunkumų kilnojimo 5 šakos. Spaudimas, rovimas, stumimas ir viena ranka veiksmai. Tai man patiko viena ranka, nes ten jėgos neužtenka, bet tam, kad pakelt štangą, jin turi eiti absoliučiai vertikaliai ir ant ištiesos rankos turi išlaikyti svorį. Na ir toj šakoj pasiekiau rekordą 72,5 kilogramo. Tai vat iškeldavo šitiek ir svarbiausia, sakau, jumoras, kad rekordas liko nesumuštas.
kadangi panaikino šitą rungtį. Liko tik trys, dabar jau tik dvi. Tai reiškia, nesumuštas rekordas. Nu, pirma širdies operacija Kaune. Čia aš, čia asistuoja mano mokytojas Stropus, čia profesorius Mailis. Tai sulipusių mitralinio vožto vadinamo angos praplėtimas. Drebėjo rankos, bet taip. Inžinierius Kazakevičius, bičiulis, kuris sukūrė pagal mano idėją širdį elektriškai stimuliuojantį aparatą. Tai yra faktiškai prototipo širdies stimuliatorius. Nu tai ir man duodavo darbo, dirbom vakarais, bandymus visokius darėm, nes neturėjom jokių literatūros domenų. Paskui bandėm eksperimentę ant šuniukų ir gal galę perkeliam į žmogų. O čia jau pirmoji operacija žmogui. Reiškia, elektrodas pririždavom prie širdies, taip grubiai kalbant. Nu ir širdis, matot, plakė, beveik jau neplakė. Paengiam stimuliatorių ir gerai dirba. Nu ir pradžia buvo ir tokio tipo, kaip muilinė, sukurti aparatai, paskui didesnį pirmas ligonis, senukas, žvejys. Mes nemanėm, kad jis atsibūs po operacijos. Jis atsibūdo ir sako, man alaus. Nu, po to tas aparatas tokio didumo, nu, at, kokia dėžė. Laidai išvedami iš širdies laukan. O čia akademikas Bakuliovas, jie mano doktorantūros studijos Maskvoje. Tai at, pirmas Maskvoje pradėjo širdies stimuliaciją, ne tik tai Kaune, bet garsiausiai Maskvos klinikoje. Atsimenu, atvežė, buvo vaikutis 6 mėnesių iš Vitebsko. Pastovis priepuoliai su sąmonės netekimu. Tėvai apsigyveno kažkur tai name, kurį išsinomavo netoli greitosios pagalbos stoties, kad nors kažkaip arčiau būtų. Tai jokia kraujo apytaka čia nebūtų padėjusi. O mes savo metodą išoperavom, tiesa, operacijos metu buvo skirvelių virpėjimas, širdis sustojo. Masažuot, kaip įprasta, ranka negalima, nes tik 2 pirštais taip mažutė širdelės spaudinėjom. Radom 2 ploštus ir sveikutis išvažiavo. Dar vienoj konferencijai toks buvo jumoras. Paryžiai, man atrodo, po mano pranešimo, kur pranešiu apie 1000 Volt Parkinsono Vaito operacijų, kada visam pasauliu buvo 400, kiek tai, per visas pasaulio klinikas. Tai vienas profesorius paklausė, sako, žinau, kad Lietuva maža šalis, bet ar pas jūs epidemija šitų susirgimų, kad tiek daug? Nu, tai paaiškino, kad vyksta iš visų Tarybų Sąjungos Respublikų, Lenkijos, ir taip toliau. Nu, atvestuvės profesorius Abratis, kuris mane atkalbėjo nuo literatūros studijų, o sako, studijok mediciną, būsi kaip Čechovas. Nu, po vestuvinę kelionę. Čia mano proseneliai 2, iš tėvo pusės, iš motinos 104 metus gyvenusiai. Mano probabutės ir tėvo šeima. Mano motina medicinos sesuo, karo metu buvo, nu, tėvas užsienio reikalų ministerijai. Buvau vilkiukas, beveik visus jas išvežė arba išbėgo į Vokietiją. Žinot, čia mano nuomonė yra visiškai tvirta. Tai yra dalykas kaip tautos išgelbėjimas, kaip būtinybė. Vakcinacija. Ir turėjo būti priimtas įstatymas, o įstatymas turi būti vykdomas. Ir visiškai nesąmonė yra sukurta, kad visi tapo nusimanantis tose vakcinose, visi viską žino, viską visą neigia,
kai kurie atsirado, nu, nemaniau anksčiau, kad tokių yra, kad tokių visokių, nu, kaip juos pavadinti, psichais populiariai buvo, bet kad jų tiek daug nesivaizdavau. Ir tiesiog būtų įstatymas ir juos visus reikėtų uždaryti. Jokių kalbų, jokių pliupalų, kaip dabar pilnos televizijos, spaudos, vykdomas įstatymas ir viskas. Medicina čia jokių paralelių, jokių alternatyvų nėra, tai ką čia filosofuoti. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.